Sveiki, Žentelio kanalo žiūrovai, su jumis sveikinasi Žentelis. Nu ir šiandieną užsimaniau padaryti dar vieną eksperimentą, tik dėl to, kad turiu visą šitą sistemą, tai kol galiu žaisti ir žaisim. Ir vat galvojau, jeigu su vandeniu yra tokios arba skyšių arba antifrizų temperatūros tokios, tai kas būtų, jeigu mes šitą sistemą įpiltume Coca-Cola's arba pavyzdžiui arbatos. Ir mes pasižiūrėsim, kaip pasikeitus skysčiui aušinimo sistemoje pasikeičia kompiuterio vaizdo plokštės arba kito komponento temperatūros. Šio epizodo remėjas klaviatūros shop. Jeigu tau reikia klaviatūros, kuri būtų ir kokybiška, ir graži, o galbūt ir kilimėlio spalvotų, kurie jau turi begalę, tai nu, klaviatūros shop yra ta vieta, į kurią tu privalai tiesiog nuvykti. Šiaip visose aušinimo sistemose nepriklausomai ar tai yra tokio pobūdžio, ar tai yra all-in-one pobūdžio sistema, yra vienas ir vienintelis nepakartojamas skystis – antifrizas. Antifrizas dėl to, nu, kaip čia ir taip, aišku, nes jis turi geriausias, turbūt, termodinaminės savybės už mažiausią kainą, jaučiu. Nu, tikrai rastum geresnį skystį, kuris geriaus absorbuoja tą visą kaitrą, bet jaučiu kainas kosmės. Mums pirmiausia, darant tokio pobūdžio eksperimentą, ką reikia daryti, nu, turėti atskaitos tašką. O atskaitos tašką mes pasidarysim protestavint normalios aušinimo sistemos standartinės tos temperatūros. Kas žiūrėjo praeitą video, žino, kad temperatūros buvo šiam 8 laipsniai. Tai dabar irgi pasižiūrim, iki kokių laipsnių mes pakylam. Ir darysim testą 3 minutės, nes iš principo tiek laiko užteks sužinoti, kaip veikia kažkoks kitas skystis. Šiaip, jeigu patiks tokio pobūdžio video ir eksperimentas, tai rašykite į komentarus, ką norėtumėt pamatyti. Pradėsim atsižvelginėti, jeigu net, nu, vieną kartą į mėnesį kokį videką būtų gerai padaryti, vat iš žmonių, kurie rašo komentarus, ką čia padaryti. Pem 2 laipsniai. Tu žinai, čia belia kaip gerai yra. Dar jinai pakils, bet nedaugiau 60 glemba. Nu, vėlgi čia 30-70, o 30-70, pasižiūrim, kiek jinai ryja srovės. Pala, power, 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 fan, tururu, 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 nematau. Pasižiūrim, palaukiam visą afterburnerį. Kiek? Man atrodo, 230 vatų ryja. Šitą aušinimo sistemą, beje, keliaus į mano asmeninį kompiuterį su RTX 39. Tai tikiuosi, kad šiais eksperimentais aš jos našumo nesupaprastinsiu. Va, we'll see. Taip, jo, vaizduškė ryja 218 vatų, tai 39-308. Gerai, turim 56 laipsnius. Vėlgi turėkit omeny, kad šiuo metu patalpoj pagaliau veikia kondicionierius. 22 laipsniai patalpoj yra, tai kas yra labai gerai. Šiaip ne bairis, mes kai darėm praeitą video ir kai testavom dvi vaizdo plokštės, tai patalpoj buvo apie 26-27 laipsnius. Tai ir vakar, kai aš dariau lygiai taip pat pirmą kartą testą, kondicionierius dirbo taip pat pilnu pajėgumu. Tai vat, kaip kambario temperatūra vaizdo plokščiai turi įtakos, galit matyti per peržiūrėję abu video. Nes jeigu kambario temperatūra pakyla vienu laipsniu patalpoj, taip pat pakyla bendrai ir kompiuteryje. Jaučiu, šiam nepasieks. Nu dar pažiūrim, po kiek laiko. PM9. Iki 4,5 pasileisim ir pasižiūrėsim. Okay. Nu žodžiu, jaučiu, leidžiam vis tiek. Skystis labai daug parodys. Smagiausia dalis. Reikės išpilti visą skystį atgal į tarą. Ir pasistengti neapsipilti. Gerai, kad turiu piltuvėlį. Ką, leidžiam žemyn. Kodėl į žemyn? Todėl, kad iš principo reikia, kad pompos visas pats rezervuaras, kad būtų kuo žemiau. Tokiu atveju mes galėsim gražiai nupilti. O, koks karštas. Tokiais momentais net kalbėti nenoriu. O. Kaip būtų žiauru, pripyliau, ta prasme, iš vieno butelio, bet atgal pilant sistemą, tiesiog, nu, daugiau būtų. Prisimenu tos laikus, kai benzą siurbdavau iš mašinų. Jokau, taip niekada nebuvo. Jaučiu, šteks. Reikia užpilinėti iš naujo. Viskas, sistema yra paruošta. Šiaip tokio pobūdžio sistemos, jos, nu, aš labai, labai daug video esu prisižiūrėjęs, kaip tokia sistema yra neblogai sudėta ar brokas ar kažkas. Ir
viskas pilasi. Tai man yra labai bepigu testuot tokią sistemą ant atviros patalpos, vietos, kur išbėgęs vanduo nepakenks įrangai korpuse, tai gali sugadinti jūsų kompiuterį. Tai tikrai tokių dalykų nerekomenduoju daryti namuose. Labiau, kad tai kainuoja pinigus ir nemažus. Gerai. Žiūrim, kas čia daros. What the fuck? Putoja baisiai. Aš taip galiu šitą suvaryt. Galvau, padarysiu protingiau ir išleisiu gazą prieš įpilant. Fun. Ai. Bus gerai. O? Užsikūrė. Gerai. Aišku, dar čia yra pustuštė sistema, tai mums reikia dar jos tikrai dapildyti. Šiaip žiauriai styrta sunkiai dirba varikliukas. Tikėkime, kad nenužudysim. Taip, ką mes turim? Nu, vaizdo plokštės 27 laipsnėje, ne ant apkrabų, tai kol kas viskas gerai. Apart to, kad čia viskas šlapia. Gerai, kaip manai, Karoli, kiek bus temperatūra didesnė? Kiek laipsnių duodi? Devyniais. Aš net nežinau, ką sakyt. Nu, iki 10 laipsnių. Tiesos akimirka. Pasižiūrėsim, kaip ta kola velka. Aš manau, kad temperatūros turėtų iškart juntamai greičiau pakilt. Taip, paudžiam. Go ir žiūrim. PM1, PM2, PM3, PM4. Jo, greičiau važiuoja. Bet ja, aš tikėjausi iš pat pradžių, kad jau mes apie PM šiam laipsnių turėsim. Jaučiu, Coca-Cola visai neblogai pasirodys. Aišku, mes 59 laipsnius pasiekėm per maždaug 2 minutes. Aš žinai, ko bijau, kad koks cukrus neužvirtų. PM 7. PM 8. Jo, greičiau bus. Aš sakiau 6 laipsniais, tu sakai 9, jo. PM 9. Nu, 60. Palauk, kiek laiko mes čia pilminam? Žiūrim, tūkščia. Minutė 15, nu tai... Kokiais jaučiu tik 3-4 laipsniais kola? Prašiau. Iš vienos pusės yra taip. Tu daugeliu atveju gali sakyti, oi, ten nedaug FPS, neapsimoka upgradintis ir panašiai. Apskritai tokio pobūdžio sistemos, jos, nu, tai yra entuziastų dalykas. O entuziastas yra žmogus, kuris dėl vieno FPS gal išleis daugiau pinigų. Nu tai, nu taip, aš jau matau, kad mes per trumpesnį laiką turim didesnės temperatūras, bet jeigu man reikėtų pastoviu su Coca-Cola užšinti savo kompiuterį. Beje, nepasakiau, kas nežiūrėjot praeitą video, čia yra RTX 3078 GB, jinai ryja 220 batų, bet temperatūros yra daugiau nei puikia. Ta prasme, šita vaizdo plokščia užšinama kola yra šaltesnė greičiausiai negu tavo, nežinau, ten RTX, RAM 7, TUF4 ir panašiai. Nu, nes kustam dalykas, čia M3. Tai 4 laipsnį, tai net realiai išlauktume iki, ne, žiūrėk, šiam 2, šiam 4, šiam 3. Norint pasiekti mano 6 minučių ribą, aš turėčiau šitą testą laikyti bent 10 minučių. Bet nenoriu labai šiaip sirbliuko gadinti. Tai, nu ką, nu trumpas video, kurio pamatėm, kad Coca-Cola aušina prašiau, bet pakankamai gerai. Šiaip nedarykit to namuose. Nu, taip pat jis mato temperatūras. Coca-Cola, manau, visiems buvo aišku, kad prašiau aušina kompiuteriniai specialus tam skirtas skirstis, bet aušina pakankamai gerai, kad galėčiau sakyti, kad tai yra geriau negu daugelio vaizdo plokščių, kurios aušinamas oro. Nu ir žinoma, smagiausia dalis Coca-Colos išpilimas. Man viskas šia limpa. Esi geras karštą kolą? Ne, ir tikiuosi šiandien neteks to padaryti.
O dieve, jinai iš tikrųjų karšta. Bet šiaip paragauti biškį norėčiau, bet ten buvo praeitos sistemos likučių. Nors pala, antifrizą ten ragauja, kaip tikina variklį. Tai va, paragavau. Sistemą pagaliau išvalėm. Sunaudojom daugiau negu litrą tokio pobūdžio aušinimo skysčio. Tai nu, nedarykit to namuose, nes man čia... Kiek mums 3 kartus apsipylė, o ne? Mes pusę rankšluosčio sunaudojom, kad čia išvarytume. Tai labai man yra gerai, kad aš galėjau tokiom sąlygom jį čia tvarkyti. Greičiausiai pasive namuose jūs tokių sąlygų neturit. O jeigu turit, eksperimentuokit. Nu, taigi jūsų pinigai ne mano. Tai va, šiaip pati sistemą nepaminėjau, kad visuose video buvo Thermaltake'as C240 dokas off tubingas. Smagi sistema, kai nori vargt. Tai jeigu norit patys kažką panašaus atykis, tikrai Thermaltake'ą aš galiu rekomenduoti. Ir ką, nu visiems ačiū išdėmesi, laukit sekančio video.